все хорошо. Noriu parodyti tą tokią situaciją, kur susidūrė Martin, sakau, savo darbę Žalgirio rinktinėje. Visi 8 žaidėjai, čia yra 2 žaidėjai, čia yra tavo krepšys, tu turi apsiginti, eina prieš tave puolėjus, va, greitas puolimas, reikia apsiginti. This is one-on-one situation where you have all 8 players left on this side and these 2 on this side and this guy is on the offense going that way. The defense controls the situation because he doesn't have a ball, he has more freedom, so he has
has to control the guy on the offense, try to make him move wherever you want. Reiškia, aš jį veikiu, atsakiau, daugiau stovėjau čia, bėgsta, jis jau bėga į šitą pusę. Jis su kamuoliu varosi, aš be kamuolio. Aš neturėčiau daug pralaimėti, bet sakysim, jis greitesnis ir susilygino su manim. Dar čia einam dabar, einam, čia susilygino. Žiūrėkit, bent iš praktikos, viskas sakau, iš praktikos, taip, su kamuoliu varosi, bet nebūtų. Va šitai, tu eini į krepšį. Va šitai, vadinasi, šitai. Ar išvilpė teisėjai baudas? Kada susilygina, jis įdėjo, kad aš tavęs. Va šitai patikus, o čia jau nepakeisi, kada greitai bėgamas, bet jis jau kaip grįžiai. Ir aš jau tave taip veikiu. Palta dėkamės apie yra ranką ir tos praktiškai baudos nėra. Aš tau nepadarau šitokio, aš tau jeigu tu suktaisi, gal šitai nepadarau. Aš jį nuskutį į tą pusę. Toks gynybos teisos. Čia ne futbolas, kur gali baigtis 0-0. Čia primeta apie 100 taškų. Tai reiškia, kad mūsų tikslas yra padaryti, kad žmogus polėjas mestų iš blogos pozicijos arba iš blogos padėties ir blogos rankos, o ne tai, kad visą laikį uždėjau. Visą laikį uždėjau. This was a small trick, try to avoid the referee blowing the whistle, just to try to get in his way and try to make his shot as difficult as possible. Vėl kamulio teikimo. Pabandykite, labai dėlio linijos, praktiškai kaip padarėm. Dešinė rankis. Žodžiu, jeigu žmogus jau turi kamuolį priėmę, aš neduodu priėmę, bet jeigu priėmėjau kamuolį, aš neturiu jo prilysti ten arčiau, kaip ištiesta ranka, surengti. Va čia tiek, kad aš galiu žinoti. Jeigu aš prieisiu šitai, aš galvoju, kaip bet kada jis apgaus, į šitą pusę, aš nespėsiu nei atšokti, kaip pagaus, kaip aš sakau. Keep the distance in the arm's length. Ištiesta ranka ir tu dabar vat neleidi šitą pusę, kad jis ten į tą. Veršiasi į galą, aš pačiu nedarykti greitai, eiti lietai ir noriu prasiveržti, kad būtų toks pabaiga. Va tu čia kiek pasivėjai, jį užleidai ir jis eina, va šito. Svarbiausia, kad prisimėsi, kad būtų toks kontaktas, kurie su jokiom rankom ten esu. Ne, tai tu teidiškai padaryti, pavasivai į vieną pusę, kitą pusę bandyk, neleidį į aną pusę, veržkis mums reikia. Ir dar rankas, kai reikėjo pakelti dokumentą iš blogos padėtis, prašau, kitą į ką pusę, ranka vieną reikia, kai leisi, kitą pusę leisi, ir ten žiūrėjau. Sakysim, pasikysim, šviesus tai yra kaip rankas. Nu? Tai reiškia šitą pusę, ne, kai yra šitą pusę, tai daugiau neleisi, kaip tegu jisai veržiasi. Sukis į kitą pusę, neleisk čia, čia viskas nuo, kaip sakant, sugebėjimo, jeigu didesnis žmogus varosi ir judresnis, jis gali išmuškauti. Dabar aš noriu, kad polėjas neapsivarytų. Mano supratimo, jeigu taip gintusi, kad už nugaros polėjų gynės, taip negali. Tu prašau, kaip man pokyti. The situation when the defensive guy is behind his player is not good. Tada atsistojimo šitai, sakysim, ten kitą kalbą, neleisti vidurį į galą, kaip teisimus.
Dabar aš sakau, kad žaidėjom pat kojos, kad šitas yra. Ne taip pat sustojo vadinimas. Saliai žaidėjom, nu, tik tai šitą pusę. Šitai pirmas rankaiškai. Bet ne kojos, kad būtų vadinė, taip pat kaip ir jo. Tai būtų vienodas, teiksim, tą pusę vienodų greičių. Foot placement should copy your offensive guys' feet as well. And coach emphasized that the usefulness of such a trick you decide on your own, but emphasis again is the defender has to control which way the ball, the guy with the ball should go. Aš tai domau,
coach believed that no player should be allowed to cut inside from 30-45 angle. Aš galvoju, kad visą laiką galima sugalvoti tų gynybos būdų, gynybos sistemų. Jeigu mes žmonės nuvarysim, kiek galima toliau. Jisai veržiasi, praleido, čia sustoti toliau. Praleido, lygtai praleidžiu, viskas krepšį išgalėdo užmesti. Bet tada visą laiką lengviau suorganizuoti čia gynybą. Nedenk ten paskutinio žmogaus, nedenk šito, negu. That way it's easier to organize the teams over here. Jeigu jisai bus čia. O šitą vietą yra sunkiausia organizuoti gynybą, jeigu leido žmogų čia. Kas kur išėjo, kas kur pasikeitė, didelis čia atsitengs ir taip toliau ateis pagalba su mumis. Coach thinks that if the player is already here, then it's more difficult to organize the defense. Jūs man drąsiai galite sakyti, kad čia yra labai elementaru, labai banalu. Jūs ateikite į Žalgirį, jūs ateikite į rinktinę. Tik tai naujas žmogus, kuris pirmą kartą pražiūrėjo rinktinę, jisai visą laiką stengiasi gynas. Jis niekada negalvoja, šitą vietą reikia gintis net ne dešinę, o šitą. Nuėkite, prašau, į vieną pusę. Čia pasirinkti, kolegai. Ir vat, abu parodyti. Šitai pusė, aš neleidžiu į dešinę, tas todės, ar tu gairai rinkis, ar dešinę rinkis, stop. Šitai pusė, kaip atsistok, kad šitai. Vat, pasakykis, kad tai visą laiką būtų. Aš nežinau, ar čia teisingai. Su to daugiausia susidurėm, kad ypač va čia dar žiūrėjau, to kažko to sėdėjom. Do you see this happening in the games often? Atsidėkite. Kad šitai, dar truputį arčiau, aišku, kad ir mes tai grepšim, bet šitokia stovė. Šitai pusėj. Bėgo, atsidėkite. Kad tik tai šitą. Nežinau, jūs taip darot. Akcentuoja. Kodėl tada net ir rinktinės lygą ateina ir tokiais dalykiais susidurėm? Nes kur tam mokymoje, bet rinktinės lygą ateina ir susidurėm su tokiais dalykais. Things like that we see even at the national team level. Nežinau, kolegos, ar labai akcentuoja, bet labai didelė problema. Sveikit vienas koncentruoti, kitas dėkis. Nu, vienas koncentruoja, kitas dėkis. Vat, kad žmogui įvedė kamuolį, kad jam ta pati taisyklė galioja, kad negalėtų prasiveržti vidų. Nu, aš mačiau, dabar jaunimo rinktinė ten, rinktinė tai buvo, ir vyrų rinktinė ateina. Taigi, jis įrėmė šitą ir laikų, čia labai teisingai. Bet kažkodėl į vidų reina, taigi, o tada puola kažką tai darys, tu dabar pasisuka ir pokrepšiu laiką. The same mistake happens again playing for the center position players. Aš galvoju, kad aš turiu lygiai tas pats, kaip sakiau, visur tą taisyklę galiu. Aš turiu save nuteikti, kur dabar dar puolėjo dėsiu, o ne tai, kad visi vidurį laikų. Aš atvirkščiai priešinkai sakau, kaip puolėjo. Jūs tiesiog kliūkiu ir nemuškiau, bet va taip padėkės. Nebūtų kur tokia, griūkime. Tai reiškia, dar daugiau reikia sustoti. Tai jeigu mes dabar turim, žaidžiam važymą, vieną kartą sakiau atakams, visi žino, ką dabar darysim, kad ateis ten pagalba atakams, bet jisai čia neįgyti. Neteis tas patiekų. Artimiausi žmonės turime to priimt kamulį. Ir aš ne, aš jau žinau. Nu, pavyzdžiui geriausiai. Again, the same rule, defender has to control which way he wants his player to go. Geriausias pavyzdys, kad mano žodžiai nebūtų tušti, taip prisimenat, kas matė, kaip gynas į tanoką. Su kamuoliu, tai puškai du kamuoliu. Ir jis, ne, vieną. Nu, taip, neįdamas tu nebėtų įmūti. Du kartus sumušė, koja įėjo į baudos aikštelę. Du kartus sumušė, jis turi kažką daryti, o čia neleidžia įsirėti. Ir dabar, kai suksis atgal, sakysim, žino, jisai žino, kad aš, jis pats leidžia, kad neįtų čia laiko, kad suksis į vidų. Ir jis kiek kartų tai pasitraukė ir šimtus, fiksuoja. Buvo taip matė. Tanaka forces the player sort of to spin him and he backs away really fast and makes another player travel. Bet jis tai žino, kad man čia sakė, jis įmonos išteni, jis tvirtas, jis neįlys. Ten į galą, sakysim, nulėdo, tai čia gali organizuoti, kad jis kažkas pagalba ir taip pat. Jeigu eina pulėjęs į šitą vietą, aš nežinau, kaip apsakyti.
Čia vienas prieš vieną tokios problemos. Ar turit kokių nors klausimų? That was one of one weaknesses, so do you have any questions? Ar gal iš jūsų susišnekėjau? Jis gauna kamulę, aš atsitį užtvarą, aš ją išmintau, veždamas ir atsistojusiai normaliai. Tai ant to judinti, šitą pusę yra blokinę, na, visą laiką taisyklę, kad aš turiu nukreipti galvą. Jeigu šitą pusę išėjau, aš turiu dėti prie šitos vietos, kai iš čia važiuoju. Čia tai didelis padėti, tai toliau čia jau kitas dalykas. Bet aš buvau, dar grinai ta padėtis, kad aš išbėgau, va, 30 laipsnių kampas, aš išbėgau, aš turiu šitą pusę išbėgau. Ir šitą ranką. O ne šitą. Most commonly you get the players stepping out like this, but coach wants them to be like this, okay? Prašau, vienas kamuolys dabar nori mano kolegos, bet du prieš du, du prieš du. Two on two. Du prieš du, kaip jau sakiau, mano supratimu, tai yra krepšinio abecedė. Like you said, it's a fundamental for the basket, alphabet of the basketball. Jeigu gerai žaidžia žaidėjai du prieš du, tai reikia mažiau žaisti vieni prieš mygį. If the players play well 2-on-2, then you have less, then you don't need to play 5-on-5 that much. So the main problem. Įvariai iš šitą pusę, ateik arčiau, ateik užtvarą. Stop. O šitokiai padėti. Net vyrų komanda atėjo, pastatė užtvarą. Jis va taip gynėsi, eik lietai, ir pastatė prie šitą pusę, ir pastatė užtvarą. O šitai patiesėsi, ir bando va šitą žmogų nusmūt, ar kažką tai daryti. Nu, žiūriu, man blogą darbą sakada. Matau, kad va šitokiai situacija. Well, coming out of the screen like this, bumping the screen like this, that it's wrong. Jūs visi turbūt propaguojate ir žinote, darot, kad kada ateina užtvara, kad žaidėjai kalbėti. Ir nors, kad prieš kiek laiko jį turi šaukti, kas čia toliau bus, čia yra visai kitas dalykas. Aš noriu kiek tai tiesiginantį žmogų. Keisis, parodysiu toliau, ar tenai atakuoja dviesi, yra kitas. Man svarbiausia šito padėtis. Čia gyniausi, sakysim, va, čia mato visą. O dabar šaukė užtvara. Now you hear, the players, let's say, shout at the screen or something, they give us as soon as you hear someone screaming the screen, you not try to avoid it, but then you prepare yourself to meet the screen. Dabar va užtvarą pastatė. Aš turiu nei tiestis, nei kažkur aukštyn, nei šitą trenkti. Aš turiu vieną kelią, kad trenksiuos į šitą. O kaip man reikia atsitrenkti? Reikia kristi keturiau. Aš nebegaliu, aš nesuspėjau. Atėjo pastatė užtvarą, lietai taip man pasisukti varais. Va čia aš grėtų. Šitą žmogų aš nenustumsiu, dažniausiai skato didesnį. Šitas būna su manim atėmingai žmogai. Tai aš turiu stengti šitą pastumti. Aš negaliu
So you see the focus here is not for the player not to go up straight, but in contrast, try to go down as much as you can. He should squeeze in between. And the player hears screaming, scream, then he goes down and tries to squeeze through. Ir jisai pastums tave, užkliūsi, tai automatiškai, kad nereikia ten visokių tiesimus, kur kas būna, ir paskui nebežinom, ką daryti, tu teiksi, bet pasivaryk vieną pusę. Nu, toliau. Čia yra, dažniausiai yra visokių variantų, aš nenoriu tuo analizuoti. Paskutiniu metu, man atrodo, kuo toliau, tuo labiau bus tik tai tokia gynyba, kada užkora. He thinks that such defense will be much more used in the future. Žinot, jūs patys tas gynybos. Galima išdumti, galima per apačią, galima keistis ir taip toliau. Galima keistis. Dabar parodau, kas yra kokios problemos, galima keistis. Bet šitą gynybą, kur eina visi šone, visur vėlis iš paskui žaisdavo su kamuoliu, bet ir be kamuolio. Now he will show the problems when the players are switching. Bet neleiskim, jeigu jis eis, tai negali palikti už nugaros.
Jeigu jau pasikeičiu, čia bus didelis, nu ketvirtas, čia koks ir pirmas. Atėjo, aš pasikeičiu, aš va čia laikau, va čia įsirėmiu, neleidžiu. Jisai sukasi, į priekį norėjau. Aš čia negaliu lėti, jis paskui pasukus. Aš neleidžiu iš vis žemyn, va tiesią liniją lėti. Tai tu sukiesi, aš čia neleidžiu, tai sumanistum. Negali dabar sukiesi tą paskutį, jeigu tu grubiau pasuksi, o belieka suvaidžyti nugriūti, iš gerai stovi negalima. Sukiesi šitą pusę. Sukiesi. Tai aš dabar lipu ant kalvos, bet jau per šitą situaciją. Gerai, čia stovėk, to kaip jau atsikiau. Even if we have number one and number four matching after the switch, they still should try to play each other. Here, the guy should block him, and then if the player is in the post position, he still has to keep, try to keep him around. Šitoj vietoj visi matė, tai buvo susitarė, kad čia keisimės. Tai ten kitinės tokį šalo galo, tai niekas nebedeng žmogaus, jeigu čia. Mato, kad čia didesnė galima, reiškia, viršutinė tokį kamulį turi saugoti kitą. Netu, tu dengės, tai tik nebūtų mičiau. Dabar šitą. If the loop pass is coming over them, the guys from the outside should cover that. Aš už atakavau, tai prašėjai, kad tu nesvarytum į vidurį. Jeigu tu čia atsidursi prieš ketvirtą numerį, tu tikrai jį išmaugysi. Bet tai yra čia tokia knyba, kad tau galima varytis į vieną pusę. Tau aš praktiškai duodu kelią varytis. Šitas tavo didesnis. Logiškai, kad jisai prašo kamuolį, nes jis mato, kad pažiūrėsit tai. Tu padarysi du driblingus, jisai aš jau 3 sekundės. Ok. He allows him to dribble, and then also this guy is asking for the ball. So if we make this person move the dribble, that's good, because then there's a three second violation over there already. Jeigu aš pasikeitęs stovėsiu šitai, arba kaip iš pradžių dariau, kad tu čia atėjai, tai pasikeitai. Bet tu padėsi veržtis, tu esi mažesnis, tu judresnis, tai mūsų varysiu kur nori, tas atsitvers mažiukai, tam įkrausi iš viršų. And once again, this is the situation where we have a mismatch for number four against number one. Aš, žodžiu, kai pasikeitėm, tai aš turiu stot taip, kad jis nevarytųsi dėl tegus ir varos. Aišku, šitas nelinks. Jeigu jis pasiliktų čia, neįtum centru. Va čia pasiliktų, šokai čia pastatė užtvarą, jeigu dabar paliek į ją vietos, jis žaidžia vienas mišinį. Gerai, jį laikai. Ir dabar va iš tos vietos žaidžia įsivyje. Tai mes, aš moku savo mes. Čia užšaukti, jeigu tu eisi po krepšių, atgausi tas mus, kad atsimtų. Nu, prašau padaryti. This was option, if the big guy doesn't go to post, then we can leave him. Paprastai pasipai šitą pusę, pribėga užtvarą, bet jūs prieš, lauk, prieš varžybas ar per minutės per traukėlę, va šitą situaciją bus ten gaudo ir gaudo, žaidė už užtvaros metą, mes negalim užkinti. Ką, per minutės per traukėlę pasakė, čia kai žaidžia du prieš du, keičiai. Kas bus tas, negausim kritišką, žodžiu, čia suorganizuojam, kad būtų pagalba, bet čia neleidžiam. Tai padarykit taip, bet jis užtvarą, užatakoja, eini kartu su juo, ir tik tai bus užtvarą, užatakoja šitai, bet jis jokių būdų čia neprasvarytų tarp, čia yra blogai. Jeigu jisai įsitruoti, tai tu griūk po kojom ir nepraleisim iš viršaus, kai jis negautų kamuolį. O jeigu varys nenai, tai mesi savo žmogų, aš leidžiu tik iš šitą pusę, mesi savo žmogų ir atsigeisiu. So this has to be agreed during the timeout or before the game. If we see this guy scoring, then we agree, let's switch, make him move or make him shoot, but then organize the defense under the basket. Pribėg, užtvarą, keičiam. Dar kartą, truputį tai padarė. Dar kartą. Puktu toliau. O čia gynės, vienas prieš vienas, tu gynės, kaip sakėm, kai yra ranka labai greitai. Normaliai pabandėjai žaisti, pribėga užtvarą, šaukia užtvarą. Ne, kaip pradeda varyti, ne iš karto. Tu, ne, iš karto padėti. Taip. Bėga užtvarą, tu sudriblinė, ne. Tu čia sudriblinė, tu va čia, va buvai. Va, neleidžiasi, dabar bėga užtvarą, čia keičia. Už to galėjai, už to. Nu, va, tokį pernai, man aukštesnį, net turėtų būti organizuoti, kad tas per viršų perdavas nebraikė. Sakrasi, kad tam nevadotų prieš dėsnį žmogų jam. And there should be organized defense that could make him under the basket. Gerai, čia daug įsitėsi, aš tik noriu užakcentuoti, padėkti. Kada sakom, keičiam, jis netik su kamu nedirbliko. Va šitai keičiam. Va šitai, aš galvoju, yra blogai. Jeigu jau sutarėm, kad keičiamės,
Tada neduok jam tos laisvės. Nes jeigu pasikeisim ir bus prieš kitokį ūkį, jam tikrai bus maloniau žaisti. Nes akcentuokime, jeigu keičiamės, tai kad jis varytis daugiau tik vieną. So, once we decide to switch, the main mistake after the switching, as coach showed, is just a sort of passive switching. He wants the players, if they decide to switch, jump right in front and try to make his movement as difficult as possible. Atrodo labai paprasta, bet aš jums sakau, tikrai čia viskas yra iš gyvenimo, jis susiduriam su didelėm problemom, ypač kai didesnis žmogus, kai sako, kad su trečiu numeriu keisis. Lygiai įsisavinę, kad man reikia savo žmogų, nu, pasikeičiam už tavo kelią. Sako, ne taip, aš labai norėčiau, kad šitokie dalykai būtų. Nu, aišku, jeigu keičiamės, tai kaip keičiamės, čia ar mažesnė dubingiai keisit, ir taip toliau. Once again, these are his own personal practical experience, and again emphasizes that we have to decide how to do it, even if we have a mismatch of different position players switching. Kas būtų akcentuojama, trenerių pasakoma, ką reikia daryti, kada žmonės pasikeičia, praktiškai aš negalėsiu tau matot kamą. Gerai? O, iš pradžių situacija, kokia kaunasi. Vėga statyti užtruk, pat aš esu koks nors ketvirtas numeris, man padavė kūtą, pirmas nubėgo, antram statyti užtruk. Tilktų į viršų, prie keičius. Va čia keičius. O tu ten, nu, turi išėti. Aš jam negaliu matot kamą. Viskas, traukite. Žiūrėk. Taip. Jie nepados kamuolį, todėl kad čia užakcentu. Ir tada didelis pasiėmęs kažkur tai rodo, nieko gero neišėjo. Atrodo, tokio derinio negalima daryti. Tai yra neteisinga. Yra tokio papu. Then it seems that as if the big guy can pass the ball nowhere, and then it looks like the play is over, but coach doesn't think that way. There are other ways to continue. Yra labai paprasta teisinga. Išgirdu žodį, keičiamės. Visą laiką polėjai turėtų keisti savo judėjimo kryptį. Okay, there's a rule. Once you hear someone saying switch, so every offensive guy should change the direction of their move. So if they move that way, as soon as they hear this, they should switch the direction. Jisai ateina statyti užtvarą, tu bėgi į viršų. Jie sako, keičiai, čia kažkola, čia, dabar stop. Kaip tas atrodo, kad keičiam lygis priešinti? Tu bėgi viršų ir keičiam. Tai tu dabar keis krypti, nebėdėk čia, bet tu bėg pačia žemyn. Kas dabar daro? Ne, kirs po krepšį. Tai kas dabar daro? Ta žaidėjas. Jeigu tu norėtum jį paimti, ten sakysim, tai šitas tik laiko žmogus. O tu, bėgi. Dar iš pradžių padarom. Pradžių. Ateina, keičiam. Stop. Dabar tu, stop. Va tokia situacija. Jis pasiruošė, kad čia eis žaidėjas į viršų. Tai tu matai, protingas žmogus, išgirdai žodį keičiamės, tau nėra ko bėgti, nes jis už atakos tave tenai, ir nepados to kam. Tu keiti krypti, priešinti į kitą pusę, tai šitas žmogus pasidaro, kad nieko nebėgti. Nu jis įstovė, va nuo tos pusės, ten nuo krepšio. Ar taip turi stovėti gynėjus? Ne, jis turi stovėti nuo krepšio. Tu bėgi į viršų, dar pirmiau nusileisti. Va, prieėjai. Bėgi į viršų. Ir jis neleidžia priimti. Keis krypti po krepšį. O ką jisai dabar dėl? Bėgs, aišku, šitas padėt, nes tu jau stovėjai čia už nugaros. Bėgsi tenai su juo. O ką šitą dėl? Nes tu tai paliksi viršų ir praktiškai padaryti. Tu jau pamatysi, prašau padaryti. Kuo pročiu? Stovi žemai, ten parodė, kad eisi po krepšių, parodė, kad eisi po krepšių, už tas keičia, nes tu keis krypti. Dar matau, duodu, jeigu būtų paėmęs tas kolegas. Jį, aš būčiau tau tenai. O susidurėm su to, kad jeigu nori padaryti kokį nors nederinimą, ne du prieš du, bet optimizmą, vis tiek bėga kažkur toli, kitas polas. Lygiai tą patį parodysiu, čia kada du prieš du žaidžiu. Again, that has to be talked over during the timeout or before the game. Right again, right after you hear the word switch, then you change the direction that you move. Go the opposite way. Lygiai tą pačią situaciją pritaikykim dabar, kada sakėm, gynyboje keičiasi. Prieik, pastatyk užtvarą, keičiasi. Užtvarą, jo. Taip.
Dabar pritaikyti tą situaciją, žinot, jeigu išgirdo žodžių keičiamės, keičiu kryptį. Tai pamatysi, kas gal. Gerai, iš to pradžių yra. Ir šitas žaidėjas, kuris va pašoka iš to pradžių, jisai pamėto, kaip nieko netinka. Taip? Nu, taip lygiai kiekvienai. Eina užtvarą, keičiasi ir žemą užtvarą. Jeigu jis užpuolė, ką tik rodėm šitai, kad keisys jis ant viršų, tai reiškia reikia keisyti. O nesistumti toliau, praktikai gaunasi taip. Jūs negalvokit, kad aš prikrauju savo žodį, aš sakau, kokios blogybės yra. Kaip iš to išėti, tai čia dar labai daug laukia jūsų kūrybų. Kaip iš jūsų situacijų išėti, kad aš su to gyvenime susirinkti, kada pasikeitė dar man kamolį, pasikeitė. Coach sees this happening every year. Ir pamato, kad mažesnis, tai jis dar bando žaisti prie šito situacijos, jeigu čia keičiasi, kad žaidžia dviem dideliais, čia iššoko vienas už atakavo, kad reikia greitai to pergalių, dar būna trikteliai, kad šoko atgal, paskui kažkur to, čia visi susikoncentruoja gynybą, nieko nevyčiai. Šita situacija, kad ten keičiasi ir atakuoja, gali išspręsti daug paprasčiau, kad šitai neišėti. Žaidžiu, tu prieš du. Common mistake after they switch, the player still continues to go the same way and that creates difficulties. Dar viena problemėlė. Du prieš du žaidžiu. Tada ateina, aš pabūsiu dabar didelį du mane ateina. Ateina statyti užtvarą ir aš žinau, matėm taip kaip žaidžia, kad šitas žmogus atakuos. Now we know that the person in the back will attack. Gyvenime susiduriam taip, kad užtvarą pasakyti reikia gerai. Kai gaunasi, kad ta žaidėjas dar ateina, bando šitai dar kažką tai stumti, vietoj to, kad šitą situaciją reikia įspręsti paprasčiau. Aš einu su žmogu, einu statyti užtvarą, pradėk atakuoti. Ir matau, kad šitas atakuos. Ir daugiau nebereikia man tos užtvaros. Jis tik tai šitą pusę, aš bėgu čia. O tau pasakyta, kad tu turėsi vykdyti iš paskos, kad keitimuose nieko nebūtų. Tai nebėgime. This situation here, when we know that the person is defending, he's very aggressive, he will come out of behind the very aggressively. So instead of just putting a regular screen, we just kick off and leave the guy behind. Negalima sakyti ir čia, nu, per minutės patraukėmės, tai ką reikia daryti. O tą reikia daryti, jeigu žaidžiu ir už atakuoja. Ir aš nebesugebu, čia po kartavo nesugebu, tenai nes už atakuoja tiesiog. Tai šitas žmogus, kuris stato užtvarą, jis gali spręsti visas problemas. Bet kažkodėl tai va daugiausia taip susidėti. Dar bando nenustumti, palaikyti. Čia jau dviesia gulasi, mes ir laisvės leidžiam, bet vadama jį užtvarą. Jau per vėlai. Per vėlai, todėl vienišas statė užtvarą tą per vėlį. Jis tik pamatė, kai jau žmogus eina. Todas the things that you should be here to point it out here for time out. Dabar tai yra vienas pakuzot. Ten gali pakuzot, ten gali pakuzot. Dar jo miestėje. Kaip jums sako žiūrėti? Stresi? Daryti. Prašau padaryti kelias kartus, tik pradėjau. Palaukite. Išversi, kad jūs neaiškiai. Eiti kartu su jo ir matyti, kad tavo žmogas eiti. Čia tau buvo pasakyta, kad dviesi atakuosi. Ir tu praktiškai dar gaunasi, kad nepastatėjai jam užtvaras. Dar kai kam užteini statyti užtvarą ir atakuoja dviesi. Dviesi, dviesi. So, any more questions with this one? Dėkite, dėkite. Atėjai, juodėti. Juodėti, dėkite, suvaldėjau. Tai tu. Laip, no, no. Dėkite, dėkite.
Va, ateina iš priešingos pusės už šaukščiau, dabar tegu būna žemą. Jams reikia statai užkaro. Taip, tu kerti į kamulio pusės. Taip. Top. Va, kaip turėtų iš tikrųjų apsitikti. Už ką tu atsakai, už ką tu atsakai. Ar žinai? Žinau, kad žinau, žodžiu, tau ateina pastatyti užtvarą, kad ir nukai. Nematėjai čia, eik į priekį. Ateik į mane, prašai kamuolį, kaip dabar patinkėsi, kad pagauna užtvarą. Bėk, pro galą bėgė, pro priekį bėgė. Stop, o dabar yra blogai. Tu atsakai už galą. Jam tenai neleidi taip. Pastatė užtvarą, tu slinkti, sukis vieną galą, tau ten būna nugalinės. Eik į priekį, į vieną pusę. Pastatė užtvarą. The guy that's coming out of the street is always responsible as the person for the end. Vis tiek aš kliūmų į šitą pusę. Dabar jis bėgs per priekį. Čia stok. Bambink negali. Laikyk. Ir aš einu pro šitą. Dar kartą padaryti. Ateina užtvarą. Čia va prašo kam. Aš jį prašyk kam. Neduok. Ateina užtvarą. Stumkis nuo galo. Stok. Jeigu jis eis padėti, tu turi atsakyti už galą. Jeigu jis bėgs per priekį, baisai atsako. Tu atsakai, jeigu bėgs per priekį, po užtvarą. Jeigu į galą praleisi, tu pas pakrepšių vaisai laisvė. If the offensive player cuts from behind, then this guy comes over to help. Už kurą, traukis į galą. Then the guy defending who stays with him. Atgulas eini ir vis, atgulas eini. Galą tu negali gauti, nes jisai tada pasistūtų pakrepšių. Jeigu jis bėgs per priekį, tu bambink į pro galą, atsaky, turi jisai. He's responsible for the back and this guy if he comes from the control. One thing, right, so you're shocked and you're asking. What's going on? What's going on? What's going on? What's going on? Viskas gerai. Viskas gerai. Ne, ne, nesusikėti. Jis pabambino, jisai būtų bėgęs tos prie savo. Kas išlenda pro galą. Viskas, prašau, kad tai. Užtvarą šau. Galą iš kartų užtvarą. Bambi ir prie savo. Prie savo. Tu pabambini. Bam ir viskas. Numušė jį, pasikeiskite. Pasikeiskite, prašau, kiti. Ginate, patikinate. Išė užtvarą, išė. Išė teikia turi. 3.56. O tai užtvarą. Galą atsakai. Galą. Gerai. Gerai, neduodim. Dabar per priekį tegu bėgti. Prašau. Dabar bėgti per priekį. Užtvarą pastatai. Užtvarą šau. Bandai ir susau. Reikia išdėsti, reikia greitai, tu kiek vieną žmogų išdėsti. Dabar čia viršui tas. Čia man stop. Stop, prašau, čia. Aukščiau. Ne, jūs. Jūs gynės. Jūs dabar poti. Ne, jūs gynės. Tai dabar dar gynės. Jūs gynės, jūs gynės. Tai jo dipo. Iš čia užtru, iš čia. Bėga iš apačios, pastatai užtru. Viskas gerai, dabar bėg prūdų. Va tau užmėsim. Da, ir žemiau vėl taip užmėsim, žemiau. Užmėsim ten. Gerai, labai gerai. Kur be būtų, nuo kamolio, visą laik čia yra. Čia apačia, nuo kamolio, atsakai žmogų prieš už užtvarą. Tik tai už anagą. Jokių neturi būti užmėti. Paprašy kamolio, stop čia. Always says, go to the back, ateis tau tokia užtvarą čia. If he runs up front, then his teammate comes over to bump. No, čia nesikeičia, atsakom už savo žmogų, tai visą laiką, jeigu nesikeisi, tam, kuriam stato užtvarą, jis atsako už nugarą, už galvą. He's
So this is the situation when players don't switch, and in this case, the guy that gets the screen, he is responsible for the back. Is there any questions? Are there any questions? Aš norėjau pakalbėti truputį kitą temą, kaip naudojas progą, jeigu susirinkot įdomų bendrom žmonėm. Aš galvoju, kad trenerio darbe turi būti trys tokios grafos, nesakau smulkesnės. Three things in coach's job. Yra fizinis rengimas, physical preparation, techninis taktinis, technical tactical, ir grinai moralinis ar psichologinis auklėjimas dar kaip moral psychological. Ir aš galvoju, kad kiek matau pagal dabartinę situaciją, galvoju, kad šitą va, paskutinį tą punktą, daugiausia kolegų mes visi esam šitą pamiršę. And as he sees in today's trends, the last one is the least developed today. Daugiausia dirbam fizinių, tai yra fizinių, techninių taktinių, kaip labai techniški, labai geriai. Antroji vietoj kokia blogybė. Fiziškai, mažai čia praktika rodo, kad 18 metų žmogus ateina į vyrų komandą, labai retas, kuris gali atitikti fiziškai fizinį jėgą. The second weakness is physical preparation. Coach says that when the kid comes at 18 years old to a men's team, he is very rarely find a player that's prepared physically to play. Gal kam nors nepatiks, bet paskutinis tas punktas, kur sakau, tas moralinis auklėjimas. Man atrodo, jum patiems skaudu, man skaudu. Aš 25 metų dirbau su vaikais. Labai skaudu, kada nuo 17 metų pradeda nebe treneris, o agentai ir kažkokie tai pinigai vadovauti žaidėjų ir visų kitų trenerių ten komandų, rinkinių trenerių pradeda vadovauti. O čia kažkur tai yra užleista, kad treneris nebegali, pirmas treneris, tas, kuris auklėjo, kuris mokė patos visus sunkiausius dalykus, kuris išmoko, kuris nuo 17 metų nebeturi ką pasakyti. Coach says that once the player turns 17 or 18, it's bad that his first coach continues to develop him, but then comes in sports agents, big money things, and all the other people that are getting involved, and they start to talk to player more than they should. Žaidėjas nebežino, kam labiausiai turi dėkoti, ar tėvam, ar tam treneriui, kuris tave paėmė ir kiek įdėjo gerų ir sveikatos. Bet svarbiausia, kad yra pasakomi, kad tu uždirbsi tokius pinigus. Nebepasidaro šventas nei Žalgirio vardas, nei Lietuvos rinktinės vardas. Ir jis dar tik žengė į Žalgirio komandą, sakysim, aš negaliu kalbėti apie kitų Žalgirio komandą, bet jam pasirodo čia didelis autoritetas. Aš galvoju, kad dėl to, kad šitą punktą biškai pralėtė, kolega. And then the player starts to lose his sense of whom to thank first for his career, not the coach, not his first coach, and then things like playing for the national team or Kauno Žalgiris team do not become so much things of pride. And so coach thinks that this is where we really let things get away. Aš galvoju, kad šitie vyrai, čia treniruojate, čia. Aš galvoju, kad treneriai turi pasakyti, kad treneriai nepasakė, aš jums pasakau. O šita salė, šitos grindys turi būti šventos iki gyvenimo pabaigos. Čia jums turi būti kaip pirmieji krepšinio namai, čia visą laiką turi ateiti. Nežinau, kaip iš šventos, kai žaisit Panathinaikose, kai žaisit Lietuvos ryte, ar žaisit NBA. Bet šitą salę jūs turite prisiminti kaip savo gyvenimo pagrindą.
ateiti ir paglosinti rytis. Coach says that this hardwood should be as a temple for the rest of your lives, that the hardwood of the school where you started, where you developed as a player should be remembered during the rest of your life. Kadangi šita mokykla vadinasi Šarūno Marčiulionio mokykla, tai toks vardas, ne vardas Šarūnas, Marčiulionis, tokia pavardė jau turi būti sekančioje vietoje po tėvų. Trenerio vardas turi būti taip pat po tėvų. Nes jeigu ne treneris, jeigu ne šita mokykla, jeigu nebūtų suteikęs tokių sąlygų, tai ar būtumėt pasiekę, šiuo kalbu tada, kada būsit aukštai, galbūt už Lietuvos ribų. Niekas čia nesiruošė jūs visą gyvenimą užlaikyti, bet kad kažkokia tai pagarba šitai sąlygai, Marčiulionį, savo trenerį, Lietuvai, kad čia gyviau, kad čia išmokau žaisti krepšinį, kad dabar galiu sudirbti dalis pinigus. Šitą dalyką negalima užmiršti. Niekada. Marčiulionis' name should be second to your parents' names. Your first coach's name also should be very high up there in priorities. The coach just emphasizes that players, once they become a great stars in the NBA, EuroLeague, whatever, they should remember where they came from, because without all this, those schools, their coaches, they wouldn't become such a great players. Jeigu žaidėjas pakviestas į Lietuvos rinktinę ir kitais metais jau nebelabai nori žaisti, nes jam pasiūlė didelius pinigus, tai čia yra jūsų kolegos nedadirbti. Aš suprantu, čia yra daug neatsakų, bet vienas iš punktų yra jūsų nedadirbti. Žmogui nebuvo įskiepinta, kad tu turi atsilyginti tą Lietuvą, kurioje gyvei, kur išmokai žaisti krepšinį. If the player is invited to play for the national team and if he says no, he has some more important things to do, then one of the faults of such behavior is made by us, the coaches, because they somewhere in his developing time, we didn't teach him well or appropriate to appreciate all those things. Va, tiesiog liūdna ir graudu, kada žmogus uždirbdamas, sakysim, pusę milijoną ar daugiau į metus, nepasirūpina savo pirmų trenerį. Treneris, sakysim, vaikšto, ieško darbo ir negali galvo su galus. Ar ne treneris užaugino tą žmogų, bet truputį mažai įskiepėjo moralės, nepasidomi, kaip trenerį gyveni, gal tau reikia kokios pagalbos ar dar kitos. Neturi supratimo, kad už Lietuvą, jeigu Lietuvoje gyviau, Lietuvoje išmokau žaisti krepšinį. Aš nekalbu apie tos, kur išvažiuoja mokytis. Ne, neturiu nieko prieš. Kada, sakiau, nespėjo sušilti kojų ten ir važiuoja kažkur tai ieškoti didesnių pinigų, reiškia, jam neįskiepėta, kad tu tam miestui, tam treneriui, tai mokyklai esi skolingas iki gyvenimo pabaigos ir nors 3 metus savo užsibrėš, kad aš žaisim už tą savo gimtą miestą, kai važiuosiu, nes toks gyvenimas. Niekas nesiruošė užlaikyti visam laikui, bet kada žaidėjas nepasidomi ir nėra tokios sistemos, kad pirmas treneris irgi pajustų, kad užaugino žvaigždį. Tai čia yra, neieškokim politikoje kaltų metodą ir mes turbūt ir praleidom kažkokį tai dalyką. It is sad to see when the player who makes $500,000 a year doesn't really care about his first coach who happens to look for a job and not doing well at a time. And of course we don't go into politics, but one of the mistakes is probably done by the coaches who do not teach the moralities of their players and so on. Ačiū už dėmesį. Thank you for your attention.